Po 18 metų pertraukos Europos čempionate startuosiantis lietuviai labiausiai tikisi sulaukti palaikymo iš Lietuvos. Aš tai labai tikiuosi palaikymo. Iš tikrųjų, neįsivaizduojat, kaip tai svarbu, kai žinai, kad už tave stovi daug, daug žmonių ir jie už tave serga, palaiko. Palaikymas visų, kam įdomu, ralis ir ne tik, yra labai svarbus. Mes važiuojam Europos čempionatą ne tik rezultatų savo. Iš tikrųjų, važiuojam šiek tiek daugiau, norime kažkaip ir tarptautinių lygių, ir Lietuvoje prisidėti prie automobilių sporto reputacijos atgaivinimo, prie to prestižo, kas mano nuomonė, tai yra prestižinis sportas. Ir taip, galbūt mes ten nebūsime greičiausi, bet mes būsime tie, kurie sugrįžo į tą čempionatą ir kurie, aš tikiuosi, parodysim gerą pavyzdį ir kitiems, kad tai svarbu apskritai dalyvauti Europos čempionate. Paskutinį kartą Lietuvos garbę Europos ralio čempionate gynęs Aurelijus Simaška išskiria 4 pagrindinius faktorius, kurie lemia sėkmę čempionate. Šitam sporte aplamai. Tai pirmoje vietoje yra pinigai, antroje vietoje yra darbštumas, trečioje vietoje yra talentas, ketvirtoje vietoje sėkmė. Nu, tai vat pirmiausia ir pradėti reikia nuo pinigų. Ir atitinkamai toliau visi kiti momentai. Beveik prieš 20 metų čempionate važiavęs lietuvių ekipažas galėtų pasakoti daug istorijų. Ir nuo 200 metrų skardžio skrido ir į vėžlį padangą suskaldė. Tačiau labiausiai įsiminė jausmas tik atvykus į tarptautinio lygio rungtynes. Labai mažas pasijauti, nes kaip pamatai 100 ir ten 120 automobilių iš visos Europos suvažiavę ir naujausi automobiliai. Tai pasijauti tikrai toks mažas ir toks nereikšmingas. Bet aišku, mūsų rezultatai buvo pakankamai neblogi. Atsimenu, Raidpolskė mes 10 buvom. Ten Bulgarijoje yra Zlatnipėse buvom 5, tai tada jau ir pradeda kitaip žiūrėti. Ir pasijauti vėlgi kitaip. Pasirodo, kad ta masė dar nieko nereiškia, kad viskas priklauso nuo to, kaip tu važiuoji, ko tu sieki ir kokią techniką turi. Daug tokių faktorių. Wellman Rally Team lenktynininkas Martynas Somuitis į čempionatą vyksta su dideliu entuziazmu. Į priekį veda noras tobulėti ir taktiniai sprendimai, kurie, tikimosi, pasiteisins. 6 metus mes jau važiuojam lietuviškam čempionate, tai kažkaip pagalvojom, kad norėtųsi gal kažkur išvažiuoti už sienos ribų ir sudalyvauti kitokio lygio lenktynėse. Tai manau, kad pasirinkom Europos čempionatą dėl nemažai priežasčių, kad geri raliai, organizatoriai, manau, kad visiškai kitas lygis, tai pagrindinis tikslas būtų finišas. Vinteryje aš nieko nenoriu aplenkti, aš važiuosiu treniruočių režimu, nes viskas yra, kaip sako, dirbama į sekantį savaitgalį, į Europos čempionato etapą. Ir mes tiesiog stengsimės važiuoti pakankamai greitai, naudosim, kaip ir kalbėjom, plačias padangas 205, galėsim to jos pažiūrėti, kaip jos atrodo. Ir tiesiog irgi taip pat pagrindinis uždavinys vinterio finišas ir ko aukščiau. Bet žiūrės, kaip seksis, kaip bus, visokių gali mažiausiai smulkmenų atsitikti ir gali likti 15, 20, 30. Manau, kad ir technika turi laikyti, kad to rezultato siekti. Jokais trumpam prie ralio automobilio vairo prisėdęs komandos šturmanas vis tik žada atiduoti vairą Martynui į rankas. Nu ką, gavau pavairuot? Martynas truputį geriau vairuoja. Bet aš už tai labai gerai stenogramą skaitau. Tik tai gal aš ten jau vis dėlto grįšiu pas save, iš Turbano vietą. Iš Turbanas, manau, kad turbūt pasiruošęs. Mes retai matome su juo, bendraujam per telefoną. Bet manau, kad svarbu, kad nesusirgtų. Gera nuotaika. Viskas bus gerai. Matot, visas išplautas, išpoliruotas, žieminės padangos uždėtos. Viskas paruošta. Kol kas lietuvių planai čempionate įveikti kelis etapus, tačiau, kaip sako Lietuvos automobilių sporto meistras, tai yra jau labai daug. Čempionatas sudarydavo apie 30 ralių, bet tu juos važiuodavai pasirinktinai ir būdavo sudėtingumo koeficientai. Būdavo vienetas, dvejetas, penketas, 10 ir 20. Tai mes stengiamės važiuoti atitinkamai ir taškų skaičius būdavo dauginamas iš to koeficiento. Mes stengiamės važiuoti tos 20-inius iš esmės. Tai va, tai dabar to nebėra. Dabar taškų skaičiavimo sistema yra kita. Ir ką? Mes nesugebėjom nei vienų metų, iš esmės, taip pravažiuoti, kad pravažiuoti ten 8 raliai, kiek pamenu, būdavo tie 20-iniai, taip kad visų mes nesugebėjom pravažiuoti.
Tai ne vienos lenktynės, kad tai jau visas čempionatas, kad reikės ir šitas lenktynės pravažiuoti, ir dar vienas, ir kaupti taškus, nes anksčiau gal net neskaičiuodavom ten, ar ten tokią vietą užėmė, ar tokią, ir kiek ten tų taškų gavai. Tas atsiras skaičiavimas, kur, kokioj pozicijai, kuri vieta, kiek taškų ir panašiai. Tai atsiras tas žaidimas, bet ir nauja šiek tiek šitam čempionate, bet ir įdomu tuo pačiu. Norėčiau pasakyti, kad Lietuva is back, perfrazuojant garsų action filmų herojų. Europos čempionato patirtį sukaupęs Aurelijus Simaška sveikina lietuvių planų šių metų startę, dalinasi patarimu. Kantrybės, visų pirma kantrybės ir ką, jeigu jau pasiryžo važiuoti, tai ką, reikia važiuoti, reikia susirinkti pinigų ir važiuoti, važiuoti ir važiuoti.